dėl metro, mano metro, mažiau dėl to metro. Aha. Na, kaip skiria. Nu, ten norėjai. Tai ją pastumdar čia. Eik dar iš skersai kelią. Kiti susigyps. Ai, čia apsimeta dabar nebegyva. Va, kaip liežuvėlį, kaip tyri aplinką, žinai, su to iškišę liežuvėlį. Tavo pavietų var. A tu filmuoji? Eik. Aš filmuoju. Eik. Bėk nuo kelio.